Isus vois vipsaida. Sidine vaedis nishintemes, da korisne in mečivne sidine. Isus boštis shintemes kiedis, da petkedis shikčis. Shin mašelis tambarin, puktis kisa sivile, da juolis. Adžane myka. Shintem vidžedlis, da šuis. Adža! Vietladlis Jėzus! Naipūja skodėš! Isus bara puktilis kisa sili šinmas, da čektis vidžedlini. Šintem burtis, da stavsa adžis jasada. Isus mėdadis sies gortas da šuis. Šiktas enpyr. Isus munis vėlė čišiasis, kad Filip lent kesarija šiktiasi. Muni ganas juolis nalėš. Kod tu jie Jėzus puktini mine? Na jie vočia vidžisne. Uči jašoni pyrtiš Joanpa, mod jašoni Illepa. Kod šurašoni prorok jasiš pati. Isus juolis. Kod tu jie timine puktini? Petr vočia vidžis. Te Kristos. Isus ėlėdis naės, medės vištavnį sėlį šmukadlį. Isus pondis vištavn vėlė čišiasislį. Mort pili unašė kytkov masnūnį. Pyrš jas, arkirė jas, da indėdė vėlėdis jas pondasnį vėtlinį da vėsnis jas. No koj medlunnas, si jį lovžės. Tailish Isus šiorintis vošsen. Sies boke koramen Peter panet šuašne pondis. Vėlė čišies Landbergit čemen, Isus čiorida vomalis Peteris. Vieš jį medin iš satana. Ten admav piesid morčiai, abu jenčiai. Isus čiukastis jėsse, da vėlė čišiesse, da šuis nalė. Kodikas jėmūnė mėbarčia, med vūnė da sašse, med bošta sašis kresse, da loktas mėbarčia. Kodikas jėvyčna ašis olamse, voštas sijas. Mėvasna da evangelė vasna olamse voštis, vidžas sijas. Loasa mortis lybūr, boštas kasli stav mūjūgice, a olamse voštas. Верма сабыр небна аши соламсы. Коды тая мыжа да пежа сылалым еспывстын яндыш асмеюш, да менам кыв ясыш. Сыыш яндыш асмортпи, корлокта свежа ангел яскад, батислан джирдлунан.